Tai ką, jau kavos podelį pakelsiu, naujas Lovestreams Running televizoriaus Recovery Talks epizodas. Ir šiandien aš tai tiesiog nenustikstu vietoj, nes turim neįtikėtiną pašnekovą, poną Tomą Okmaną. Šitas visas mūsų, šita rubrika yra kaip pristatyt paprastus žmonės supersportininkose ir supersportininkus paprastose žmonėse. Tai Tomas, man atrodo, super tas priešdėlis abiejose vietose tinka. Aš kažkaip pagalvojau, nežinau, ar tu domies pop muziką. Aš tai pagalvojau apie tave kažkaip, tu man žinai, ką labai priminiai kažkurią perkeltinę prasme Drake'ą. And I never been embraced, and the money's hard to make, so I bet they on their face right now. Nes Drake'as yra kaip R&B atlikėjas, kuris tapo kaip ir vienu sėkmingiausiu ever savo srity, bet jisai yra iš Toronto ir jisai liko gyvent Toronte ir neišvažiavo nei Los Andželą, nei New York'ą, toks buvo visiškai local žmogus, bet pasiekė visišką aukštumą būdamas ten, kur yra. Ir man tai primena kažkaip ir tavo trajektoriją ir dar kitas dalykas, kad kitaip nei daug pop atlikėjų irgi to aukščiausio lygio, jis visą laiką su tokiu juodu golfuku, paprastas, kuklus ir toksai visiškai nesusireikšminęs atrodo, tai vat irgi man tai primena, tai nežinau, tokia vat asociacija pirma. Įdomiai, niekada negirdėjau tokias asociacijas. Neklausiai Dreiko. Ne. Kažkiek muzikos klausaus, kiek per radiją groja, bet labiau, kai bėgo, tai podcastus klausaus arba knygas. O dabar papasakok apie savo, nes daug žmonių, man atrodo, visai nežino tavęs kaip sportininko, nors iš tikro tu ištvermės sportuose, jau taip sakant, rezume turi visai neprastą. Kaip ultramaratoninkas, kaip ultratriatloninkas, kaip maratoninkas, tai kaip tavo... Papasako, kaip viskas ta šiaip atėjo į tavo gyvenimą ir ką tu čia darai su tais sportais? Jo, tai istorija tokia labai įdomi. Aš iš esmės senai bėgiodavau, bet bėgiodavau tokius gal labiau tokius trumpesnius atstumus ir bėgiodavau, esu, man atrodo, pirmą kartą prabėgęs pusmaratonį, gal kokiais 12 metais, prieš 10 metų, ne, bet tai čia būdavo daugiausiai, kiek galėdavau ir na, būdavo ten valandą PM3, tai va čia jau džiaugdavosi, kad tiek čia geriausias buvo mano rezultatas. Ir tada aš jaučiausi jau tikrai geras bėgikas ir kažkaip susitikau JB, tokį prancūzą, kuris irgi mūsų grupė yra, papusričiauti. Linkėjimui JB. Jo, linkėjimui JB ir sakom, varom ryte pabėgioti. Ir taip viskas prasidėjo, kad su juo prabėgau ir po to mano kaimynys įgyvena tavo brolis, Darius Žakaitis. Ir jis sako, ką jūs čia bėgiojat su džinsais. Ir jis sako, bent truputėlį, kad suprastumėt, kad čia viskas vyksta. Ir jisai pasakė, supažin mane su Velina, nusipirkt tos 2XU rūbus, nes jam gėda buvo su mumis, kai mes su džinsais bėgama būdu. Ir Darius prisijungdavo. Ir užrašė mus pas trenerį ir užrašė pas trenerį, kuris yra, dabar pamiršau pavardę. Pas Povilą Rakštį. Taip, užrašė pas jį. Ir jisai kažkaip sako, nu tai tu atvaryk ketvirtadienį gal ten 10 valandą. Na, tai aš turėjau vieną tą ketvirtadienį 10 valandą, bet iš esmės darbo produktyvumas yra ketvirtadienį 10 valandą labai didelis. Ir dažnai negali varyti. Nusimt tiesiog nuo visų susitikimų ir varyti. Jo, ir 12 ten pabaigti ir tada pavargęs dar būti. Tai vieną kartą nuvarėjau maniežą, antrą kartą nuvarėjau į maniežą pas jį ir kaip pasakiau jiems, kad aš čia labai kietai varau ir bėgioju po 3 ar 4 kartus po savaitę po 10 kilų. Jisai kai man pasakė, kad reikės bėgioti po 120 kvoto po 106 kilų, aš supratau, kad aš dar tikrai nieko neįgėrės esu. Ir viena treniruotė po kitos, iš tikrųjų man patiko, jisai labai daug ir tos filosofijos ir užduočių duodavo, bet tiesiog nesugebėjau suderinti su namais, darbais ir visokio kitų jo taimingo. Anksti keltis jie pakankamai būdavo sunku, jisai planą man sudėliodavo tokį labiau orientacinį negu labiau tikslų ir aš dar vėl paskaminau, sakau, čia nebeveiks man taip ir kažką ką daryt. Tada sako, reikia pakalbėti su broliu mano Jonu Žakaičiu. Tada man pasisekė. Ir tada prasidėjo visa ta istorija, kad aš tau paskaminau ir mes telefonu vos viską susitarėm ir aš turbūt pirmus
3 ar 4 mėnesius sportavau, nu taip, nesimatėmės, išvariau remoutu ir per Google Docsus ir prabėgau Paryžiaus tada maratoną, prabėgau Kaune maratoną dar su Povilu pilna, tada prabėgau Paryžių, jau labai patiko ten žemiau 3.30, jau kai jau tu mane prižiūrėjau, buvo ten ant pokytis ant to, kada jau perėjom ir tada prasidėjo visa ta įdomesnė toliau karjera. Tai šiaip esu pabaigęs Ironmaną, pabaigęs su 100 kilų bėgau, išbėgau, trailą 70 ir keletą maratonų. Bet šiaip turbūt labiausiai pamenu tai du tokius reisus. Tai tas kalėdinis buvo, kai atvarėm 12 km ant 3.52. Tai tada jau ten tikrai varėm didelių peisų ir žiūriu, Povilas eina, kaip tik negali patikėti, kad aš jau ten tokių peisų varau, metai praėjo, kad aš jau ten 3.52 varau. Jis taip susipurtė, pasižiūrė tikrai ar aš ir jau nebebuvo laiko, jau buvau prabėgęs. Tai tas buvo tai, kad gali judėti visai. Jo, tas buvo labai ir tada labai patiko pusę maratoną per valandą 23, tada atsimenu irgi kažkaip pasileidau ir prasibėgo. Tai tie tikrai greiti labai daug įspūdžio padarė ir pernai buvau jau ready sub 3, bet COVID-as viską sugadino, tai nebepavyko šitas, reikėjo fallbackinti. O dabar tai toliau nežinom, šiemet 100 bėgsim, dviračių važiuosim. Ironmaną Barcelono ir užsirašiau į šiaurės... Tokie paprasti iššūkiai tiesiog. Jo, Antarktidoj maratoną prabėgti. Bet dabar, Tomai, tu atsakyk, sakint, prie visų žiūrovų ir prie manęs, ką tu čia darai? Nes turbūt vis tiek pagalvojas esi, ką tau gyvenime duoda tas sportas. Labai įdomu, va, tu, kur esi nu, visapusiškai ir save realizuojantis žmogus ir gyvenantis tikrai visiškai kaip nuotykių filme turbūt. Darbo prasme ir profesinė, man atrodo vis tiek kažką bėgimas ir ištvermės sportai tau prideda prie viso to, tai vat man įdomu, kas tai yra. Jo, tai, na kaip čia, visi kažkokius mes turim turėti hobius ir kad mokėtas įplaiguotų ir visą kitą, informacijos tiekmė, kuri ateina iki manęs yra pakankamai didelė ir čia daug kas kalba apie mindfulness ir kitus dalykus, bet iš tikrųjų nemokau įsiriboti tų darbų, nes labai myliu tą darbą ir tai, ką darau. Tai visą laiką rūpi ir vienintis laikas, turbūt, kai va, tik tai su sunum būnu arba bėgu, kada galiu, tiesiog nėra fiziškai, kaip pažiūrėti telefono ar tenais, ne, į tos kolus. Bet ir taip, mes bėgam su draugais, šnekam, pasižiūrim ir, pavyzdžiui, praeitą penktadienį 3 valandas long runą bėgam, tai 3 valandas buvai be telefono, buvai su žmonėms, šnekėjaisi. Girdėjai juos ir pilnai dalyvavai visame tame pokalbėje, tai tas visą pirmą duoda. Visų antrą daug manęs žmonių klausia, sako, tai kaip tikrai tas tempas yra ir mano, ir Eimio, ir visų kitų čia dirbančių pakankamai didelis ir sako, kaip nu, tu neperdegi, nes daug žmonių perdega, aš niekada, kiek aš čia dirbu ir na, jau mes tą sunetą statom pakankamai ilgai, virš 10 metų, bet jeigu taip jau stipriai dirbant su augimu, tai kokie 6 metai, aš niekada neturėjau jokio breakdown. Mm. Niekada neturėjau, kad aš pavargęs, nebenoriu, kad nebenoriu eiti darbą ar kelti. Na, įdomu, kodėl manai taip yra? Nežinau, nes aš turiu tą tokią rutiną, vieną rytą atsikelt 5.30, išbėgt 6, prabėgt, grįžt, nusipraust ir nuvežt Jokubėlį į mokyklą ir atvykti tą darbą. Ir aš ateinu užsipampinęs, užsibūstinęs, nėra jokių nemigų, nes krenti kai lapas, tad sakau, kartais būna, kad krenti dar, man atrodo, krisdamas į pagalvę užmiegi, tada ten užsileidi. Tai nėra tokių, nes vis labai geram šeipė ir tu čia geriau žinai negu aš, kad sako, kad jeigu bent valandą per dieną sportuosi, neįmanoma nei depresijos, susirgti nei kuo. Ir kažkaip tie challenge'ai, jie motyvuoja stengtis, jeigu jų nebūtų, tai tada žinai, kad mirsi per tą 100, jeigu nesitreniruos. Ne? Ir tas pas ir darbė, jeigu nu, nedirbsi, nieko nepasieksi. Tai tas toks labai sistemingas approach'as. Ir disciplina iš tikrųjų daug ką duoda, nes tas pats ir su darbais, jeigu neįsi kiekvieną dieną darbą arba nesikelsi laiku, sugrius ir sveikata ir visa kita. Ir šeimoje, ir visur kitur, net dėl visko reikia dirbti, tai tas labai man padeda visus susidėti į lentynas. Vienas tikrai neišbėgčiau, nes kai žinai, kad 6 ryto kažkas per lietų ir per vėją laukia tavęs prie katedros, kur mes susitinkam, supranti, kad reikia keltis į varyt ir nėra klausimų, tai vienas dar surastume ekskiusų. Tai visas tas man duoda tokią, nežinau, balansą ir susibalansavimo discipliną ir siekti rezultatų. Tai tas, kad, ką aš girdžiu, tai tas, kad vienas, kad gali visiškai pakeisti aplinką ir atsijungti, labai padeda, ir kitas, kad kažkaip
susitiūninti su savo gal kūnu ir net ir pavarti kažkoje pasme labai naudą, nes nelieka laiko ten jokiem ten nerimą nesąmonėm. Ne? Tikrai negali jau overthinkinti, reikia, žinai, kad ilsėtis greitai. Da. Nežinau, aš jeigu tiek nebėgočiau, tiesiog dar daugiau dirbčiau, tada jeigu gal tikrai perdikčiau. Jo, būtent, tada kažko kitą užpildytum, turbūt žymiai panašesnių iš šiaip ką reikia. Taip. O ir įdomu, man dabar tokia vis mintis, vat, apie šitą pokalbį galvojant, labai strigo, kai tu baigiai vasaros praeitos vieną didžiausių nuotykų, kai iš Būtingės į Nidą 100 kilų atbėgot, kas buvo ten turbūt, jau atskirą galim būtų laidą daryti apie tą ir padarytas video yra puikus, kaip jūs ten visi finišavot. Bet aš labai atsimenu, kai tu prie švyturio finišavai ir mes tada su tavim šnektinėm ir tu sakai, dėl to, kad nubėgau šitą bėgimą, aš tapsiu geresnis vadovas. Arba aš tapau geresnis vadovas. Man taip tada labai ta mintis įstrigo. Bet aš taip ir nepaklausiau, ką tu turėjo meni. Ir ar čia irgi kažkas yra, ką tave išmokino tie ultra bėgimai, ką tu atsinešiai savo? Tai, žinai kaip, sporte visą laiką tu stiprėjai ant pačio galo, ar ne? Jeigu štangas spaudė, tai paskutiniai du, kurie mėgsit kelias. Kurie skaidos. Tai va, tai kai jau bėgau, va, tu lydėjai tada pats matėjai, jau ten 90 km. Buvo linksma ten jau. Ten, žodžiu, temperatūra buvo kokie 35 laipsniai. Visiškai jokio vėjo, tiesiai galva saulė ir visas jau pervargęs, man šaltis net kratė, aš to sakiau, man šalta. Taip. 35 laukė. Ten buvo gera. Ir aš to, Jonas sako, varyk. Tai po šito aš supratau, kad iš tikrųjų dar vieną toliau žingsnį nueini ir gali įrodyti, kas savo gali, tada kokie čia darbe gali būti, na, neįmanomi. Jau kai tikrai per karščiausią dieną šalta darosi, tai va taip darbe, ir sugebi nepasiduoti, tai nepasiduosi ir darbe daug kur. Tai va tas va ir labai svarbu, kad ir startupuose aš nekartai ir per interviu esu sakęs, kad startupai failina tik tada, kai sustoja. Baigia. O kitaip jie pivotina, ieško tol, kol ras. Kol veiks modelis ar verslas. Tu jeigu pradedi kažkokį verslą daryti, tai tu failini tada, kai nuleidi rankas ir baigia. Taip ir 100 kilų bėgant. Jeigu būtum nuleidęs 90 ir įsigėdęs taksą. Bet jeigu įvykį iki galo, tu vis tiek pabaigi. Tai vat, aš suprantu, kad vat, tas vat, paskutiniai stepai tenais atobulėjai ir buvo nesu nieko, kad man niekada nebuvo taip sunku kaip tada. Bet jo, čia kažkas, ko aš turbūt irgi dabar suprantu ir kažką labai panašaus, man atrodo, įsinešiau gyvenime vat, per ultramaratonus, tai tas, kad supranti, pavyzdžiui, kai bėgi šimtinę ir visi, kas bėgo šimtinę arba tikėkimas, kad bėgs dar šimtinę, gali suprast, kai tu esi 60 km iš 100, nu tau nekas. Jeigu tu galvoji, kad tu nubėgi 100 km ir tau dar liko beveik visas maratonas, jeigu tai pradėsi galvoti, tau šakės. Nu, tai yra, tada vienintelis būdas tai padaryti yra tada kažkaip susiskaidyt viską į mažesnius blokelius, suprast, kad tau reikia padaryti dar vieną žingsnį, tiesiog išsilaikyt ant balno. Bet va, tas va, sugebėjimas tą, ką ir tu sakai, va, ta tiesiog išbūt ir iškentėti ir ten netgi kartais, jeigu nesupranti, nebenori ir nebežinai, kas po to bus ir nebėra jokios net motyvacijos, bet tiesiog kažkaip procedūriškai save prisiverti, kai tą padarai, tai yra nerealu, tai yra kaip toks didžiulis hekas, nes po to tą visur gali išsinešti. Tai aš Ironman'e bėgau irgi Taline, paskutinis buvo, ten buvo 4 ratai, žodžiu, pirma reikia plaukti, tada dviračiu važiuoti, tada bėgti maratoną, ir buvo 4 ratai po 10 kilų, ir pradėjo lyti gal po pirmo rato, tai nesveikai lyti, tai ta prasme, kaip, nu, visiškai bėga, stalus plukdė nuo gatvės, ten, kur buvo pasakyti, nesveika liutis, ir aš bėgu, ir dar tokios plytelės, kaip mūsų pilies gatvė, tokios nestabilios, ir aš bėgu su tais greitais batais, kodėl aš tave taip kankinu, po šito prabėgsiu, aš metu tą sportą. Nes šitą sąmonę, per lietų bėgu taip sunku, jau aš 13 dytę, nežinau, 11 valandą eina ir man dar čia liko 20 kilų bėgti. Bet tada supranti, kai veiksi, kai gerai jausiasi, visą kitą to pozityvumą ieškoti. Ir daugelis žmonių tas pas vat, su tuo karantinu, ne? Daugelis žmonių galvoja, oi, man atsibodo namie blogai, bet tu visur gali pozityvumą. Nes aš po karantiną pagalvojau, aš taip nenoriu taip sakyti, bet, nu, kad ir kaip taip tfu, bet man tai labai geras lygas atsitiko karantinas, ne, nes todėl, kad aš nebereikia man niekur skraidyti, nebereikia, niekas nebeskrenda, nice to have meetam vakarienėm ir dar kažkokiam dalykam, kur su nevatskrisdavo čia pas mane, čia iš darbo pusės,
Aš kiekvieną dieną galiu, mes ką padarėm darbe, mes pradėjom labai stipriai fastinti visi, perskaitėm viskas, ką galima apie longevity, kaip reikia sveikai maitintis, ką reikia daryti. Valgom žiauriai sveiką darbę ir labai liesą maistą. Ryte taip pat ir su sportu viskas susibalansavo, nes nėra tų skraidimų visą laiką varai. Ir darbe pagaliau galėjau pradėti dirbti kaip nu, normalus vadybininkas. Kaip, ta prasme, tikrai, nu, į darbą, ir Excelius pažiūriu kažkokius, ir kitus pasirodau, nebėra perkelinimų, nieko kito. Tai, ir žiauriai gerai, tai to pozityvumo visur reikia ieškoti. Ir vat netom karantine tikrai nu, vat, numetėm ir svorio daug, ir sukudėjom, ir fitnessą savo pasigerinom. Tai viskas visą laiką, ta prasme, visur reikia to pozityvumo. Tai vat jeigu kai 60 nubėgi, tai jau galvosi, kad 40 liko, tai tikrai šakės. Vat pagalvoju, gal už 10 tai ko, bus kolos kalnios ir kokios palisėsiu. Tada ten dar kažką susitiksi, jau po to liks tik tu. Pasikabini morką kažkokią savo, kad galėtum tiesiog sekantį dalyką. Varai, o po to paskutinis tai jau gudriausias, žinai, kad laus atsigersi. Tada tikrai atrandi, jeigu. Man įdomu dar paklausti, bet tu jau turbūt kaip ir pradėjai atsakinėti klausimą, kaip, nes ir tu, ir tavo vat, aplinka, ir visa ta nereli hebra, kurie yra aplinkui, ir JB, ir Achmedas, ir Dimitris, ir visi tokie tikrai tokie visiškai turbo žmonės ir progresyviausi turbūt ir verslininkai ir daug prasmų progresyviausi žmonės. Ir jie beveik visi dabar taip aistringai įsitraukia iš ištvermės sportus. Kas man atrodo yra taip, jeigu taip žiūrėt nuo pastarųjų kelių dešimtmečių perspektyvų, visai naujas dalykas, nes anksčiau prakutus hebra žaisdavo golfą, plaukėdavo jachtom arba iš vis ten tūsindos, kur nors ištvermės sportui bėgimas niekad nebuvo kažkoks dalykas, kurio dalindavos kažkaip žmonės. Kodėl tu manai, tai kažkaip, nu, turbūt tu negali atsakyti už visus, bet kodėl jūs, pavyzdžiui, vat, manai, įsileidėte tai? Jo, tai manau, kad kelna dalykų. Vienas dalykas, aš dar prie tokio sporto pridėčiau kokią nors ir wakeboardą, arba snowboardus, arba slidės. Nes iš tikrųjų ten, kur savo darbo ir sunkių laikų gali parodyti rezultato, ne tik tais nusipirkti. Ne, tai, tai ten čia viena, tai labai kitas dalykas, man labai patinka su bėgimu, kad tu, jeigu tai maratonas, tai daug miestų, žinai, gali nuvažiuoti, dar kažkas, bet iš esmės tu bėgi vienoj trasoj su tikrai elitiniais sportininkais, olimpiečiais. Mes negalim to daryti, žinai, ten lenktynių trasą važiuoti su Formulės 1 čempionais ar dar kažką. Čia būtų didelė investicija. Taip. Bet iš tos pusės, tai ta prasme tikrai na, yra visiems pasiekimas ir labai fainas tas dalykas, kuris reikalauja labai stipraus mind game'o ir labai stiprios psichologijos. Ir kitas dalykas labai įdomu, na, tai kiek tu gali tą edžą nueiti. Ir turbūt tu pats, šiek tiek treniruoji, žinai, kad ta psichologija turbūt dar daugiau negu kad fitnesas ar kūnas lemia. Tai nežinau, tai yra pakankamai patogu, taip, jeigu pragmatiškai žiūrint. Mane, žinai, dviračių kol kas aš neprisijaukinu. Ir aš įvažiuoju, nes reikia važiuoti iš to kilometražo, aš tą renku, bet man yra nepatogu, man yra per daug laiko, man daug ruoštis, man ten visko nepamiršti reikia ir tada, na, jokinga, aš sakau, aš išvažiuodavau iš Palangos 5 ryto, išvažiuoju, tai ten ties Raseiniais mane susirenka, kur nors tu dviračiu. Ir čia po 6 valandų. 6 valandos per dieną yra daug. Bet jeigu nori rezultato dviračiuose, turi reguliariai 6 valandos long ride'us daryti, čia nieko nepabėgsi. Jo. O su bėgimu tu gali 1,5 valandos skirti ir taip įsitaškysi, kad visą dieną ramus būsi. Jo. Nu ir dar turbūt Vilnius, kur mes ir gyvenam, kažkurio pasme toksai tobulas bėgiko miestas. Jo. Nes čia gali bėgti plentą ir labai daug yra būdų bėgti plentą ir trailai yra ir toksai jisai kažkurio pasme gal ir Vilnius įvilko į šitą dalyką, nes čia tiesiog taip išeini pro duris ir varai. Ir susitiksiu visais labai lengva. Ir tai ten kokiam Londone nesutiktum taip su hebra lengvai. Jo, būtent. Šešto ryto. Tai, jo. O su dviračiu sunkiau, kelis kartus išvažiavau, ten pypsina autobusiukai, dar kažkas, tai ne tos ir saugumas, vienam ne taip smagu važiuoti, kai ryte ypatingai anksti. Tai kol kas dar ne, bet na, šiemet vėl bandysiu iš naujo draugautis. Kokios dabar tavo svajonės pagrindinės? Įvardinai Ašigalio maratoną, ultra, ką va dabar, aš aišku ir kaip treneris klausiu, man įdomu, kas yra dabar tavo, vat kaip pagalvoji, Kas būtų tavo topas ir ko taip tikrai džiaugtumės pasiekęs sporte?
kokie yra iššūkiai? Tai šiemet tikrai bus dar sunku turbūt tą pasiekti, bet nu, tai man, manau, kad sub 3 maratonas būtų tikrai įdomu įveikti. Jo. Ir kitas dalykas turbūt tą ir amena būtų kietai į koną papult, kas ir yra sub 10 suvaryti. Tai, bet tam reikia labai daug laiko. Jo, tai šiemet dar tokie, čia turėsiu tokių reikalų metai, tai tiesiog beisą pravaryti, dar noriu šiek tiek ir susitvarkyti ir daugiau svorio numest, kad galima lengviau būtų ir visus tuos dalykus. Ir tai tokie šiemet planai. Ir taip jau pakankamai busy, aš dar tiesa šiemet ir į Tokiją važiuosiu maratoną, kas yra faina. Ir visai tas maratonui visi šeši būtų gal įdomu subėgti. Jo. Bet dabar aš labiau enjoyinu, jau pradėjau dabar enjoyinti tuos geriau tokius aptempo bėgimus, nebūtinai ten draskytis, nes kai sub 3 bėgau tada Vingio parke vienas, tai ten buvo nerealiai sunku. Jo, ten buvo daug, nes man atrodo, tu buvai tada labai geros formos ir man atrodo, jeigu būtų buvęs normalus maratonas, turbūt ir būtum tą sub 3 projektą padaręs. Bet Vingio parke bėgti greitai nėra taip lengva, kaip atrodo. Tikrai ne. Tai ten irgi buvo vienas iš tų atvejų, kai reikėjo pakentėti, ne gerokai. Jo, ir vandens nelabai niekas nebuvo kas paduota, pas ten pyliausi, tai žodžiu, ten tokių nesąmonių. Bet subėgai labai arti trijų, kiek ten buvo? 3.05, jo. Tai Tokijų gal būtų pavykę. Jo. Tai va, tai linkim tada to, kad šiais metais gal realizuosim sub 3. Na, pažiūrėsim dėl šių metų, gal kitome geriau. Gerai, ačiū Tomai labai. Ačiū labai. Cool. No. Greit mes čia.